kuruojam ir tada vertinam tą situaciją ir atitinkamai tada reaguojam. Kai matome, traukinys atvažiuoja, ar ne, pavojus, sakykim, reikia bėgti, ar ne, greitai į šoną. Arba kažkokia maloni situacija yra, a, ten reikia atsipaliduoti ir pasiduoti. Bet kalbant apie dvasinius akis, tai yra panašiai. Mes kažką suprantam situaciją, mes suprantam ir tada galvojam, pavojus, reikia bėgti. Arba maloni situacija, ar tada reikia pasiduoti ir pasilikti. Bet tikėjimo akis mato daugiau. Kaip pavyzdžiui, kai žiūri į traukinį ir tu žinai, kad bėgi ten, nu, daro ten tokį kreivę, ar ne, ten į tave netrenks, nors traukinys atvažiuoja, tu esi ramus, nes tu žinai, kad čia yra tave netrenks, ar ne? Tau nereikia bėgti, nėra pavojus, nors atrodo, kad čia yra, jeigu ta į mane atvažiuos, tai bus blogai. Arba atvirkščiai. Atrodo, kad viskas tvarkoj, viskas gerai, atsipaliduok, pasiduok. Ir tu supratai, kad čia yra palauk, čia yra pavojus. Yra taip svarbu turėti platesnę akiratį ir daugiau matyti. Ir aš noriu dabar kalbėti apie tikėjimo akis, kad mūsų tikėjimo akis matytų, reikėtų. Ir Biblija yra gera knyga, yra Dievo žodis ir man patinka iš Seno Testamento kalbėti. Nes ten yra daug istorijų ir man patinka istorijų. Jums irgi? Man patinka istorijų ir tos istorijos daug ką sako ir reiškia. Ir mes esu pamoksavęs tokią pamokslo seriją apie Eliziejaus stebuklus. Tai yra keletą tokių dalykų ir aš noriu šiek tiek tokį biškį sutrumpinti kelias ir išryškinti būtent, kas liečia mūsų akis, mūsų tikėjimo akis. Ten buvo toks laikas, kad Izraelio tauta netikėjo Dievu, buvo karalius, kuris netikėjo ir Dievas, kaip dažnai ir laido, kad priešas galėjo pulti juos. Ir tuo metu buvo Aramų karalius Ben-Hadadas. Jis puolė Izraelį. Ir kas turi Bibliją, nori biškį ten kažkaip irgi ten išvelgti, tai galit atsiversti antrą karalių knygą nuo šeštos skyrius. Aš ne viską skaitysiu, nes yra daug tekstų, šiek tiek atpasakosiu ir noriu išryškinti vieną kitą dalyką. Žodžiu, buvo taip, kad tas Aramų karalius Ben-Hadadas, jis aklas iš tikrųjų. Jis neturėjo tikėjimo. Jis kovojo prieš Izraelį. Ir jis turėjo žinoti, kad čia yra išrinkta Dievo tauta. Dievas išvedė iš Egipto. Viską ten padarė, sunaikino ten egiptiečius, sunaikino kitus ir išgelbėjo visą laiką, bet jis vis tiek nori kovoti prieš Izraelį ir praplėsti savo teritoriją. Ir jis visiškai dvasiškai aklas. Ir tai matome, vieną dieną jo geriausias karo vadas, Naimanas, susirgo raupsu. Ir jis turėjo namuose mažą mergaitę, pagrobė iš Izraelitų, ir jinai tarnavo jo namuose ir pasakė, jeigu tas Naemanas atvyktų pas mus į Izraelį, ten yra pranašas Eliziejus, ir jis išgydytų jį. Wow. Tas Naemanas sako, va čia yra būtų gerai. Būtų gerai. Karaliau, aš noriu ten keliauti. Ir karalius sako, tvarkoj. Nors priešai, jie kerauja prieš Izraelį. Gerai, aš parašysiu tau laišką karaliui, kad jis tave išgydytų.
Ir tas Naimanas tada su savo, nežinau, su palyda, jojo į Jeruzalę, į Samariją, sorry, tai buvo kita, į Samariją ir tada jis davė tą laišką. Laiške buvo tiesiog parašyta, kad čia yra mano vadas, Naimanas, prašau jį gydyti nuo raupsų. Aš nenoriu dabar detalizuoti šitą istoriją, bet Naimanas grįžo. Grįžo namo. Kaip? Kaip tas Naimanas grįžo namo? Sveikas! Išgydytas! Ir ne tik kažkiek išgydytas, nes kažkur buvo ten raupsai, bet visiškai išgydytas. Jo kūno oda buvo kaip mažo berniuko. Visiškai. O žiai buvo karžygys, žinai, rando čia, visur ten kažkaip jis buvo kovotojas. Ir dabar taip švarutis. Bet ne tik išoriškai jis buvo visiškai atnaujinęs, bet ir viduje. Jis pradėjo dabar garbinti Izraelio Dievą. Jis pasiėmė kažkiek žemę, pylė pas save sode, tai kieme, ne pasodinti gėlės, o ten atsiklaupti ir melstis gyvam Dievui. Ir šitas Naimanas, karo vadas, jis labai artimai bendradarbavo su Ben-Hadadu, su karalium. Ir tas Ben-Hadadas pamatė jį anksčiau sergantį. Nusiuntė į Izraelį, grįžo sveikas. Super! Labai gerai, geras liūdimas. Reikia toliau kovoti su Izraeliu. Matot, kaip aklas jis yra. Tas Izraelio Dievas išgydė jo geriausią žmogų. Svarbiausią žmogų. Ir jis sako, o, gerai, fainai, tvarko. Ir dabar toliau pulsim Izraelį. Ir padarė stovyklą ten, ir ten, ir ten, ir ten. A Dievas laido, kad jis tai padarytų? Ne. Jis nuolat, Dievas nuolat pasakydavo savo pranašui Eliziejui, kad jis padarė ten stovyklą, padarė ten, norėjo ten pagauti ir apgauti ir taip. O tas Eliziejus, jis pranešdavo karaliui. Ten nevažuok, ten jie lauki tavęs. Jie ten kažkaip planuoja. Būk atsargus. Ir jis buvo atsargus ir niekada neįvykdavo šitie dalykai. Ir tas Ben-Hadadas supiko. Sako, klausykit, visi dabar kartu čia, pasakykit, kas iš mūsų šnipas? Kas visada sako ten priešams, ką mes čia planuojam? Ir tada vienas iš pareigūnų, tai turbūt ir Naimanas, pasakė, ne taip, karaliu, čia yra niekas iš mūsų ne kažkur KGB arba ten, žinai, šnipas arba taip kažką sako, bet Samarijoje gyvena pranašas ir jis viską žino, ką tu netgi tyliai savo mėgamajam kalbi. Vėl turėtų dabar tas Ben-Hadadas suprasti, vau, wow, jeigu Dievas viską žino, ar Dievo vyras viską žino, ką aš tyliai kalbu, tai neapsimoka kovoti prieš Izraelį, ar ne? Jis visada ir žino iš anksto, ką aš planuoju, ir jie gali priešintis. Izraelio tauta tuo metu buvo labai silpna. Jie galėjo ne tik pulti, jie galėjo tik tai apeiti, kažkur slėptis. Ir taip slėpdavo tuo metu. Bet vis tiek nepavyko, kažkaip nebuvo galima kariauti su jais, taip kaip jis norėjo, tas Ben-Hadadas. Bet vis tiek dabar jis turėtų suprasti, palauk, tas didis Dievas, jis apgina savo tautą, jis laimina tautą, jis yra iš tikrųjų, prieš jį kariauti yra neįmanoma. Bet jis aklas, dvasiškai aklas. Ir jis dabar sugalvoja gerą planą. Reikia pagauti pranašą, šnipą.
Ir jeigu jis nebekalbės, aš galiu ramai savo padaryti stovyklas ir tada kariauti ir laimėti. Ir jis sako, einam su jūsų raitelius ir kovo vežimus, ten jis išsiunti raitelius bei kovos vežimus ir didelis pajėgas. Nužygavi nakčiai, jie apsupo miestą, kur buvo pranašas Eliziejus. Bet jis nepamatė arba nesuprato vieną dalyką. Ar pranašas nežinojo dabar, ką jis nori padaryti. Jeigu visada sakydavo iš anksto, tai ir dabar jis suprato. Ar jam pavyks? Nežinoma, kad ne. Mes jau iš anksto žinom, nors nežinom tą istoriją, kaip bus, bet mes žinom, kad Dievas apgins, ar ne? Ir taip buvo šį kartą. Anksti rytą atsikėlis Dievo vyras, tai yra 6:15. Dievo vyras, vyrų tarnas, išėjo ir žiūri. Kariuomenė su reiteliais ir kovos vežimais visur aplink miestą. Ak, šeimininkė, klausė jo tarnas, ką darysime? Dabar yra tas tarnas. Dievo vyrų tarnas. Jis buvo pamatęs daug stebuklų. Jis buvo kaip yra dešinė pusėje pagalbininkas, mokinys, pranašo. Ir jis daug stebuklų savo akimis pamatė. Turbūt čia Gehazi, mes nežinom labai tiksliai. Ir pamatė, mes esame apsupti. Va, mums šakės blogai. Blogai. Ką mes darysime? Mes nužūsim. Ir šitas žmogus, dvasiškai dabar žiūrint, jis serga dvasinė trumparegystė. Ben-Hadadas yra visiškai aklas, o tas tarnas, jis kažkiek ir matė, jis yra tikintis, bet labai dabar žiūri į tą pavojų keliantį situaciją, mes esam apsupti. Blogai! Šiaip jis turėtų dabar pasakyti, va, čia man būtų įdomu, kaip tas dievų vyras išsisuks iš šitos situacijos, ar ne? Iki šiol visada ir buvo taip gerai, dievas jį apgynė. Todėl ir šiandien turėtų būti kažkokio išeitis, bet jis labai abijojo ir labai pergyveno. O tas Eliziejus, jis mato toliau, jis mato, jis turi tikėjimo akis, jis regia iš tikrųjų daugiau, plačiau, jo akiratis yra didesnis. Ir jis sako, 16 eilutė, nebijok, nes mūsų pusė yra daugiau nei jų pusė. Mes esam laimėtojų pusė. Viskas tvarkoj, nusiramink, neverk, viskas bus gerai. Jam nepadėjo. Toliau, sako, čia yra mes apsupti. Kaip tai veikia? Ir tada Eliziejus sako, arba prašė, tada Eliziejus meldysi 17 eilutė, tardamas, o viešpatie, atmerk jam akis, kad pamatytų. Ir aš manau, Eliziejus nepasakė, o Dieve, duokiam suprasti, kad pagaliau. Bet tėviškai, jis žino, kad kai žmogus pamatys, supras ir tą baimę išgaruos, dinks. Dieve, būk malonus ir atverk jam akis, kad jis pamatytų. Kad jis pamatytų realybę. Net dabar tą, jis trumparegis, jis mato tik tai tą pavojų, bet kad jis mato daugiau tą realybę. Skaitom toliau. Viešpats atmerkė tarno akis ir jis matė, kad kalvos
visur aplink Eliziejų pilnos raitelių ir ugninių vežimų. Angelų kariuomenė, antgamtinė kariuomenė, galinga kariuomenė. Tokia realybė. Tai yra daugiau mato, negu fizinis akis gali matyti, kur jo širdies akis mato. Jam reikėjo, kad Dievas padarytų stebuklą, atmerktų jo akis. Jis negalėjo pasakyti, gerai, man reikia dabar stengtis daugiau matyti. Jis nematytų daugiau. Tai yra tas pats, kaip tau pasakyti, tu dabar daugiau tikėk. Daugiau matyk. Daugiau suprask. O kaip? Kaip padaryti? Kaip daugiau matyti? Kaip daugiau pasitikėti? Klausimas. Yra dovana iš Dievo. Yra, kai Dievas suteikia tokį malonį, kad aš galiu. Bet žinoma, ir iš mūsų pusės, kad mes norim to. Dieve, aš noriu daugiau matyti. Duok man suprasti, atverk mano akis, kad pamatyčiau. Tai yra labai, labai svarbu. Tas Ben-Hadadas, Aramų karalius, jis aklas, bet buvo tiek daug liudytojų, kurie skelbė, sako, tas Dievas, Izraelio Dievas, yra geras. Jis dydis, jis gali padaryti stebuklus, nekariauk su juo ir su jo tauta. Bet jis nenorėjo. Jis galėjo irgi pasakyti, gerai, wow, čia niekada nemačiau, aš noriu dabar irgi būti kitoks, kaip mano tarnas Naimanas. Praplėsk mano akiratį. Bet ne, jis buvo užsiciklinis. Toj bus dar vieną kartą, kur jis bus užsiciklinis. Ir tas tarnas, jis buvo tarnavo su pranašu. Jis yra daug pamatė. Daug matė, matės, ta prasme, bet kartais vis tiek yra ta baimė, o gal šį kart ne. Ir aš galiu labai susitapatinti su tarnu, nežinau kaip jums. Esu irgi daug jau pamatęs mano gyvenimą, turbūt ir tu, kad Dievas pakeitė mūsų gyvenimą, Dievas padarė stebuklus mūsų gyvenimą, jis kažkur padėjo atsiliepė į mūsų maldą, jis kažką ir mūsų vedė ir padarė, palaimino, tiek daug jau esam išgyvenę su Dievu ir tada ateina kažkokia krizė, kažkokia ten finansinio, nu, sakykime, kur trūksta finansų, kur reikia ten, ir mes galvojam, ak, Dieve, mes pražūsim. Nors esam tiek daug patyrę. Ir tada Dievas nori pasakyti, va čia tai yra trumparegis. Tu nematai daugiau. Dievas yra toks pats Dievas, kaip ir buvo. Jis gali dabar tau padėti. Kitokiu būdu, negu dabar įsivizduoji, nu, mūsų įsivizdavimas vis ten yra kažkur ribotas, bet Dievas gali daugiau padaryti. Leisk jam daryti. Daugiau. Leisk jam daugiau padaryti ir pamatysi, kad Dievas darys stebuklus. Ir tas tarnas pamatė ką? Pamatė galių gale tą į angelų kariuomenį. Ir suprato, kad mūsų pusė yra daugiau negu jų pusė. Nes jo akis atmerktos. Ir šiandien, žinot, kokia diena šiandien yra? Yra tėčių diena, čia yra pasaulis taip švenčia, bet bažnyčia irgi švenčia didelę dieną. Kokia yra? Sekminis. Dievas išlieja savo dvasą, yra bažnyčios gimtadienis. Ja?
bažnyčios iš vis, kaip tą dieną atsirado tas reiškinys bažnyčia. Ir aš manau, kad tikintiesiems tuo metu buvo Jėzus sekėjai, ar ne, jiems buvo irgi, jie patyrė panašų dalyką kaip tas tarnas. Jiems buvo atmerktos jų akys. Jie buvo tikinti, ar ne, o dabar suprant, va čia yra daugiau, koks dydis mūsų Dievas, koks nuostabus yra mūsų Dievas ir ką jie darė, jie skelbė atvirai didžius dievų darbus. Skaitysiu šitą ištrauką iš apaštalų darbų antro skyriaus nuo pirmos iki ketvirtos eilutės. Atėjus sekminių dienai, visi mokiniai buvo draugai vienoje vietoje, staiga iš dangaus pasigirdo ūžesys, tarsi pūstų smarkus vėjas. Jis pripildė visą namą, kur jie sėdėjo, jiems pasirodė tarsi ugnies liežuviai, kurie pasidalyjo, nusileido ant kiekvieno iš jų, visi pasidarė pilni šventosios dvasos ir pradėjo kalbėti kalbomis, kitomis kalbomis, kaip dvasą jiems davė prabilti. Ir jie staiga buvo drąsus, suprato, koks galingas Dievas ir jis dabar apsigyvena manyje. Ir atsirado džiaugsmas, atsirado tokia laisvė vidinė, aš noriu kalbėti, noras kalbėti apie Dievą kitiems. Anksčiau jis slėpdavosi, uždarė duris, ar ne, meldėsi, laukė, nes Jėzus sako, laukite, ar ne. Ir tą dieną jie patyrė, va, mums reikia eiti į lauką, mums reikia kitiems pasakyti, ką Dievas padarė mūsų gyvenime. Ir Dievo bažnyčia yra, arba per sekminės patyrė būtent tą patį, ką patyrė Eliziejus tarnas. Ir Dievo bažnyčia šiandien yra susibūrimas iš tokių žmonių, kuriems yra atmerktos akys. Tikėjimo akis. Mes galim matyti. Klausimas, ar mes toli matom, ar mes turim paregį, bet mes galim matyti. Bet Dievas nori atmerkti mūsų akis, kad mes pamatytume pirmiausia Jėzų. Todėl bažnyčiose visada turime kryžių, kad mes pamatytume ir žvelgtume į Jėzų, kuris atidavė save už mane. Ir kai mes žvelgim į Jėzų, tada ir matome daugiau ir giliau. Ir tada, kai žvelgim tada į savo aplinką ir vertinam, kaip pradžioj ir pasakiau, didžiulis pavojus ir mes plačiau matome, sakom, va čia yra gal ne didžiulis pavojus. Gal šitas dalykas ne tiek baisu, kaip atrodo, nes Dievas padės. Jis man pervės per tą sunkumą. Arba leis, kad tas sunkumas gal praeitų. Jis bus su manim. Mūsų pusė yra daugiau negu jų pusė. Aš žinau, kad Dievas yra galingas ir jis mano pusė. Žinot, tikėjimas yra ne tik įsitikinimas, bet tikėjimas yra daugiau. Spurgeonas kartą pasakė, tikėjimas yra šeštas pojūtis. Žinot, kas yra pojūtis? Pavyzdžiui, uoslė. Aš turiu draugą, jis neturi uoslės. Jis negali užuostyti. Ir kai mes einam, sakau, čia netoli kažkas kepia šašlikus. Jis negali taip užjausti, ar ne? Ir mes einam už kampo ir matom tiksliai. Tu pranašas? Nesu pranašas. Kvapas, tai sako. Viskas, čia yra, nereikia, žinai, antgamtiškai, čia yra paprastai pojūtis, bet jis negali. Taip pat yra, jeigu dabar būtų ugnis, ar ne, mes pajaustume, kažkas dega, čia yra, žiūrėkite, virtuvė, ten kažkas, nežinai, dega.
Ir jeigu mes neturėtume uoslės, ten mes ramiai sėdėtume ir ten verda, ten dega ir mes čia ramiai savo sėdėtume. Ar ne? Bet jeigu mes turim tą pojūtį, mes suprantam. Nors nematom, nors negirdim, bet galim tai pajausti. Ir taip pat tikėjimas yra sugebėjimas, kaip pojūtis, kad tu supranti daugiau. Kiti sako, kaip tu gali taip suprasti, kaip tu vertinsi, kad čia yra pavojus, arba čia yra nieko, nusiramink, viskas bus gerai. Iš kur tu ištrauki šitą dalyką? Nes neįmanoma taip suprasti, bet tas žmogus, kuris tą pojūtį turi, tą tikėjimo, jis sako, va čia aišku. Kodėl tu nematai, ar ne? Kodėl tu negali taip pajausti? Nes jis turi atmerktas akis. Ir Dievas gali atmerkti mūsų akis, mūsų tikėjimo akis. Ta istorija, eina biškį toliau, biškį dar noriu pasakyti apie tą didelę kariuomenės jėgą. Yra ta kariuomenė ir Eliziejus galėjo dabar pasakyti štai ką. Dieve, sunaikink mano priešus. Pam! Ir ta visa kariuomenė sunaikintų. Iškart. Ir jis būtų laisvas. Ta prasme, dabar pavojus, ar ne, jį nori jį kažkaip pagauti, eliminuoti, surakinti arba ką, o dabar jis būtų laisvas. Jeigu tai padarytų, bet nepadarė. Skaitykime, ką jis toliau ir padarė su tą didelį kariuomenę. Aramėjams artinantis, čia yra nuo 18 eilutės, prie jo Eliziejus meldėsi. Viešpatie, apakink juos. Apakink juos. Ir jis apakino juos pagal Eliziejus žodį. Tada Eliziejus tarė jiems. Čia ne tas kelias ir ne tas miestas, sekite mane ir aš jūs nuvesiu pas tą vyrą, kurį ieškoti. Jie norėjo iš tikrųjų pas jį. Bet jis sako, nu, iš esmės jūs norit keriauti prieš Izraelio karalių. O jis sėdė soste, Samarijoje ir aš vesiu jūs į Samariją. Pas tą tikrą karalių. Ir jis juos nuvedė į Samariją. Vienoji vieta buvo į kitą vietą, nežinau, kiek kilometrų reikia juos nuvesti. Visą kariuomenę, Eliziejus priekė, čia ateikit, ateikit. Žinai, aš jūs pavesiu. Ir visi akli nieko nematė, negali pulti ir priversti dabar iš paskos eiti. Nu, įsivaizduokit, čia yra, nu, keistas toks reiškinys, ar ne? Ir tada, toliau skaitome, jiems atėjus į Samariją, Eliziejus meldėsi viešpatie, atverk jų akis, kad jie vėl pamatytų, ir viešpats atverė jų akis, ir jie pamatė esą Samarijoje viduje spasose. Samarijoje vartai uždaryti, ant sienos geruomenė, ar ne, ir žinai, ir viskas jau, va, jie yra nugalėti, sakykime, jie yra spasuose. Bet čia yra įdomu. Eliziejus dabar apakino juos, irgi apie akis, kad jie neprieštarautų, nuvedė juos ten. Jis nesunaikino dabar su tą geruomenė, galėjo pasakyti, sunaikinti, o ką jis norėjo padaryti? Veda ten į tokius spastus ir karalius dabar žiūri, ta visa kariuomenė yra dabar čia prie pat, jis galėjo tik tai pasakyti sunaikinti ir jie galėjo sunaikinti 21 eilutę, o Izraelio karalius pamatė jos, Eliziejus klausė, tėve, ar man jos užmušti, ar man juos užmušti? Ja, gerai, čia yra mūsų priešai, jie yra nusipelni to, kad dabar mes užmušim juos ir susilpninam visą Aramo kariuomenę.
kad jie ne kartą negalvotų mus užpulti. Ir dabar skaitome, ką Eliziejus pasakė. Ne, neužmuškite, atsakė jis. Nejaugi savo kalaviju ir lanku paėmė tuos, kuriuos noriu užmušti. Kaip, kitaip sakant, karo belaisvus negalima tiesiog nužudyti. Verčiau duokit jiems duonos ir vandens. Te pavalgo ir te atsigeria ir po to te grįžta pas savo valdovą. Keista, ar ne? Pavalgydinti priešus ir paleisti laisvę. Kokia didelė malonė. Eliziejus šiandien yra sėkminis. Dievo jėga. Eliziejus turi didelį jėgą, bet jis nenaudoja tą didelį jėgą sunaikinti savo priešus. Jis galėjo, bet išgelbėti juos. Įsivaizduoji? Tiek daug sielų. Jis apakina juos, vedė ten į spastus, kad jie suprastų savo, kad jie iš tikrųjų nugalėti ir tada jis pavalgdino juos, įsiunti namo, išlaisvino juos. Tai yra didelė malonė. Kai tie aramėjai grįžo namo, sakykime, vienas grįžo pas savo šeimą, ar ne, karys, ką jis papasakojo savo vaikams, savo žmonai? Klausyk, mes buvom ten, mūsų užduotis buvo suimti vieną pranašą, vieną, ne karys. O mes, didelį kariuomenę, apsupėm tą miestą, steigiai mes nieko nematom, ne vienas iš mūsų. Tada sako, kažkas ten reikia keliauti, mes keliavom, nežinau, kiek valandų žygavom. Ir steigiai mes vėl galim matyti ir mes buvom spasose. Visi aplink, mes buvom mirties kandidatai. Ir mūsų Eliziejus atsistojo, kur karalius sako, sunaikinti, sunaikinti, ir jis atsistojo, ne. Pavalgydinkit juos, jie pastatė stalą, maistą, o koks maistas buvo, nebelekas, bet gerai, ir vandens, mes galėjom pavalgyti, atsigerti ir grįžti namo. Klausykit, aš šiandien nebūčiau čia, jeigu ne Eliziejus. Mes būtume visi sunaikinti. Koks ten dydis Dievas ten yra, kad netgi paleidžia savo priešus. Ir tai ne vienas pasakė. Tai tas kitas karys visą kariuomenį pasakė ir pas Ben-Hadadą irgi grįžo, sako, klausykite, ką mes patyrėme tenai. Žinai, tu norėjai, kad mes pagautume jį, bet iš tikrųjų jis užtarė mus. Kaip tas Naimanas, jis atėjo pas kaip priešas, kaip vadas. Ir jis pagydė priešą. Wow! Koks Dievas! Ir kai kurie iš tų karių, kurie buvo paleisti, tikrai suprato, jų akis tikrai atsiveria, sako, va, dabar mes suprantam, kas čia vyksta. Ir mes skaitome tada aramėjo gaujos daugiau ne bėgo į Izraelio kraštą. Nes ten buvo gaujos, ten buvo vieni, kiti ir taip jie nepuldinėdavo Izraelio tautą, nes jie suprato, kas tai yra per tauta, kad tautos vadas arba dievas yra
dangiškasis Dievas, kuris apsaugo, kuris yra galingas ir jie suprato šitą dalyką. Bet skaitykime sekantį eilutį, kur gadina visą istoriją dabar. Čia galima gerai užbaigti, ar ne? Va, viskas eina į gerą pabaigą, ar ne? Ir tada mes 24 skaitom. Praėjus šiek tiek laiko, Aramų karalius Benadadas pašaukė prie ginklų visą savo kariuomenę ir nužygavęs į Samariją apguldyje. Dabar sako, viskas ant vieno korto, viskas dabar nebe čia stovykla, čia yra negaujusi, mes į sostinį ir visą kariuomenę, visi dabar. Ant kiek jis yra dvasiškai aklas? Nepamatė. Naimanas grįžo sveikas. Kariuomenė grįžo sveiki, pamaitinti. Ir jis sako, kariaukim. Kariaukim. Ar jis taip jam pavyks? Tai kitą kartą gal pamokslausiu apie tai, kad žinoma ir nepavyks. Bet jis nesustoja. Kiek tu turi liūdimo aplink savęs, kad Dievas yra galingas, maloningas ir daro stebuklus? Gal tavo vyras tikintis, gal tavo žmona tikinti savo namuose, tu gali pamatyti, ką Dievas padarė su ta antra pusė, su savo vaikais, kai jie pradeda įtikėti į Dievą ir Dievas pakeičia jų gyvenimą. Arba kaip tėvai dabar tiki Dievu. Daugiau liūdimo reikia? Kaip Dievas jau padarė ir kitų žmonių gyvenime, kažkas ten gyvenime. Tiek daug esam girdėję, pamatę, patyrę, bet mes galime apsispręsti, kaip Benadadas, iškietinti, sukietinti savo širdį arba atverti. Dabar klausimas yra, kaip aš galiu dabar matyti. Gerai, aš gal suprantu dabar, man reikia daugiau matyti, regėti, bet kaip tai padaryti? Aš negaliu dirbtinai tai padaryti. Kaip? Labai paprastai ir labai sunkiai. Reikia nusižeminti ir pasakyti, Dieve, aš negaliu matyti. Dieve, aš nematau. Dieve, esu aklas. Dievo žodis tai vadinasi, mes esam nusidėliai, mes esam pražuvę, mes einam link pražūties. Aš buvau savo šeimininkas, aš norėjau savo jėgomis viską padaryti, bet Dieve, aš dabar pasiduodu. Atverk tu mano akis. Patik man tikėti. Pakeis mano širdį. Dieve, aš negaliu matyti, bet kad aš galėčiau matyti. Dieve, padėk man. Pakeisk. Nes aš noriu. Aš nenoriu prieštarauti. Aš noriu priešintis. Aš noriu dabar tikėti. Padėk man. Pripažįstu, kad esu nusidėlis. Ateik į mano gyvenimą. Sutvarkyk, nežinau, kaip tu padarysi, nežinau, kas ten bus, bet tai bus gerai. O gal tu esi jau Dievo vaikas, kaip tas tarnas, bet yra kažkokia situacija tavo gyvenime, kur tu sakai, va, čia yra sunkiai, sunkiai įsivizduoti, sunkiai suprasti, sunkiai ten, nu, esu Dievo vaikas, bet man, tada tu gali tą patį ir melsis. Dieve, aš nepakankamai tikiu, aš neįsivizduoju, nesuprantu, kaip ten, bet Dieve, tu gali padaryti. Atverk mano akis. Jeigu tavo akis yra atmerktos, kaip gal Eliziejaus akis, ir tu matai daugiau, tu gali tą patį tarnystę atlikti kaip Eliziejus. Tu gali melsis už kitus, kad Dievas jų akis atvertų. Čia yra mūsų užduotis. Mes esam Dievo atstovai, kaip tas pranašas, ar ne?
Ir mes galime melstis už žmonės, kad Dievas būtų maloningas ir atvertų jų akis. Tas Eliziejus negalėjo priversinai pasakyti, nu pagaliau tu žiūrėk. Ir dėsyti, ir pasakyti, jeigu jis nemato, jis nemato. Kaip yra ta uoslė, jeigu tu negali užuostyti, tai tu gali pykti, tu gali spirti, tu gali stumti, argumentuoti, nesuis. Neatsiras tas pojūtis. Reikia stebuklo. Reikia, kad Dievas tai padarytų. Dievas tai padarytų visų pirma mano gyvenime. Ir tada aš galiu ir padėti kitiems. Ta prasme, melstis, užtarti juos. Žinot, šitoje istorijoje yra dar paslėpta visa evangelija. Jėzus yra kaip tas Eliziejus. Naktį apsupo jį būrys su ginklais. Suėmė jį. Ir jis galėjo, Petras norėjo ten kovoti, ar ne? Jis sako, Petrai, skaitysiu tą iliutę, kiš kalaviją atgal, kur buvo, nes visi, kurie greibėsi kalaviją, nuo kalavijo ir žūs, gal manai, jog aš galiu paprašyti savo tėvą ir jis be mat atsūstų man per 12 ligonų angelų, aš galėčiau tai padaryti ir sunaikinti visus priešus. Ar jis panaudoja? Ne. Kaip Eliziejus. Jis yra tas Eliziejus, kaip yra paveikslas. Ir jis atidavė savo gyvybę už tave ir už mane. Kad mes, jo priešai, gautume amžinę gyvenimą. Gautume gyvenimą. Vieną dieną mūsų visos akis užmerks. Užsimerks. Mes numirsim. Ir tada mes būsime nuvesti prie karalių. Bet šitas karalius bus biškį didesnis negu tas Izraelio karalius. Ir tada bus tas klausimas, ar pražudysime jį, ar jį paeliminuosim, mesime į ugnies ežerą. Ir tada atsistos Jėzus, sako, ne, ne, duodam jam valgyti ir atsigerti, švesim, danguje. Tai yra Eliziejus, tai yra Jėzus Kristus, kuris atidavė save už mus, išgelbėjo savo priešus. Bet tik tas taip išgyvens, kuris priimė Jėzų savo širdį. Kuris suprato, kam tas kryžius, kam ta auka. Ir tu gali šiandien tapti jo vaiku tuo metu, kai mes sakom, Dieve, priimk mane. Nesu vertas. Esu vertas pražūties, kad pražūtų mane. Bet būk maloningas. Ir tada bus kita scenarija, kaip mes matom, kad Jėzus atsistos, pasakys, ne, su manim bus šventė. Ir pavalgydins mus ir mes būsim kartu su juo danguje. Kokios tavo akis? Ar matai dvasiškai? Jeigu ne, šiandien yra ta diena, kur mes galim daugiau matyti. Jeigu mes įsileisim ir atsiversim Dievui ir pasakysim, padėk tu man. Ir jis padės. Noriu pasimelsti su mumis, jūs galite atsistoti. Dieve, ačiū tau už tavo žodį Senajame Testamente. Dėkoju nuo širdžiai, kad per tokias istorijas mes puikiai suprantame, koks tu esi gailestingas. Ačiū už Eliziejų, kuris yra geras pavyzdys mums ir kuris yra kaip tavo atvaizdas, Jėzau.
Ir tu nori, kad mes regėtume, kad mes pamatytume daugiau, kad mes dvasiškai būtume atgimę. Dieve, meldžiuosi dabar už tuos žmonės, kurie negali matyti, kurie akli šiandien, bet nori matyti. Dieve, aš meldžiuosi už juos, kaip Eliziejus, atmerk jiems akis, kad jie praregėtų, kad pamatytų, Dieve, pamatytų tave, pamatytų kitą realybę, pamatytų, kad tu esi Mesijas, gelbėtojas, kad jie tikėtų tavim, būtų išgelbėti, turėtų kitą širdį ir pamatytų dvasinius dalykus. Taip pat, Dieve, už mus tikinčiuosius, Dieve, paaštrink mūsų regėjimą, kad mes aštriau žiūrėtume, kad mes aiškiau suprastume, kas dedasi aplink mus, daugiau suprastume savo situaciją. Dieve, išgelbėk mus nuo trumparegystės. Ir padėk, Dieve, kad mes prisidėtume prie to, kad kiti dvasiškai matytų. Ačiū už šventąją dvasą, už sėkminis, kad mes turim tą šventąją dvasą ne tam, kad mes sunaikintume priešus, bet tam, kad mes išgelbėtume juos. Ačiū už tai, Jėzaus Kristaus vardu. Amen.